2025 m. vasario 18 d. Trumpas pasirašė vykdomąjį įsakymą. Dabar, kad lengviau būtų skaityti, aš pažymėjau tiesiog, kad išverstų į lietuvių kalbą. Čia kiek permečiau akim, pusę velnio išvertė, bet esmę suprantat, jeigu ką, susirasit anglų kalbą. Konstitucija suteikia prezidentui visą vykdomąją valdžią ir įpareigoja jį sąžiningai vykdyti įstatymus. Kadangi prezidentas vienas negali atlikti visų federalinės vyriausybės vykdomųjų darbų, Konstitucijoje taip pat numatyta, kad pavaldūs pareigūnai padeda prezidentui atlikti vykdomąsias pareigas. Vykdydami savo dažnai reikšmingus įgaliojimus, šie vykdomosios valdžios pareigūnai tebėra nuolatinės prezidento priežiūros ir kontrolės subjektai. Prezidentas savo ruožtų reguliariai renka Amerikos žmonės ir jis yra jiems atskaitingas. Tai yra viena iš struktūrinių garantijų kartu su vykdomosios ir įstatymų leidžiamiosios valdžios valdžių atskirimu. Reguliariai vykstančiais kongreso rinkimais ir nepriklausoma teismų sistema, kurios teisėjus skiria prezidentas senato patarimu ir sutikimu, pagal kurį Framers sukūrė vyriausybę atskaitingą Amerikos žmonėm. Čia Framers tie, kur parašė The Federalist popierius apie apskaitai struktūrą vyriausybės ir konstitucijos sukūrimą, nesiplečiant. Tačiau ankstesnės administracijos leido vadinamosioms nepriklausomoms reguliavimo agentūroms veikti su minimalia prezidento priežiūra. Šios reguliavimo agentūros šiuo metu vykdo didelę vykdomąją valdžią be pakankamos atskaitomybės prezidentui, o per jį Amerikos žmonėms. Be to, šioms reguliavimo agentūroms buvo leista paskelbti svarbius reglamentus be prezidento peržiūros. Ši praktika kenkia tokių reguliavimo agentūrų atskaitomybei Amerikos žmonėms ir neleidžia vieningai ir nuosekliai vykdyti federalinius įstatymus. Kad federalinė vyriausybė būtų tikrai atskaitinga Amerikos žmonėms, pareigūnus turinčius didžiulę vykdomąją valdžią turi prižiūrėti ir kontroliuoti žmonių išrinktas prezidentas. Todėl siekiant pagerinti vykdomosios valdžios administravimą ir padidinti reguliavimo pareigūnų atskaitomybę Amerikos žmonėms, vykdomosios valdžios politika turi būti užtikrinti prezidentinę visos vykdomosios valdžios priežiūra ir kontrolė. Be to, visi vykdomieji departamentai ir agentūros, įskaitant vadinamąsias nepriklausomas agentūras, prieš paskelbiant federalinėme registre visus siūlomus ir galutinius svarbius reguliavimo veiksmus, pateikė prezidento vykdomosios tarnybos informacijos ir reguliavimo reikalų tarnybai peržiūrėti. Dabar, kom tai yra svarbu ir gal iš pažiūrės gali atrodyti, viskas kaip ir tvarkoj, bet viskas tvarkoj tikrai nėra. Ir apie tai dabar pradėjo kalbėti ir teisininkai, ir įvairūs žmonės, kurie domisi politika, bet iš esmės tai yra vykdomosios valdžios, visos vykdomosios valdžios konsolidavimas į vienas rankas arba bent bandymas tą padaryti. Tai yra vienas iš tų požymių, kai demokratija realiai miršta, kai tu mėgini paimti valdžią į savo rankas, kuo daugiau valdžios į savo rankas, testuodamas, kad ir įvairius limitus, bet tiesiog konsoliduoji valdžią į savo rankas. Tai prieštarauja realiai ir konstitucijai, ir tiems patiems minėtams Federalist popieriams, apie kuriuos rašė ir Hamiltonas, ir aš pamiršau dabar kitas pavardės, kur būtent ir svarstė, kaip vyriausybė, kaip valdžia turi būti padalinta, kad išvengti būtent šito scenarijaus, kaip atsitinka tam tikrose diktatoriinėse šalyse, kur vienas žmogus paima galią galų gale. Ir tuom Amerika ir save skaito ypatinga, kad pas juos tas galios padalinimas ir konstitucija yra neprilygstanti, jokia kita šalis praktiškai neprilygsta ir tuom Amerika yra prieki. Dabar aš noriu parodyti vieną ištrauką įrašytą 2011 metais, kur JAV aukščiausio teismo teisėjas Antoninas Scalia skaitė įžanginį pranešimą Senato teismų komiteto posėdyje dėl teisėjų vaidmens pagal JAV konstituciją. Tai prieš 14 kiek metų pakalbėjo, dabar Antonin Scalia buvo laikomas vienas įtakingiausių teisininkų ir vienas svarbiausių aukščiausio teismo teisėjų visoje aukščiausio teismo istorijoje, intelektualinis ramstis JAV aukščiausio teismo konservatyviajame sparne. Štai ką jis turėjo pasakyti. Thank you, Mr. Chairman, members of the committee. I'm happy to be back in front of the Judiciary Committee where I started this pilgrimage. I am going to get even more fundamental than my good friend and colleague. Like him, I speak to students, especially law students, but also college students and even high school students, quite frequently about the Constitution, because I feel that we're not teaching it very well. I speak to law students from the best law schools, people
presumably especially interested in the law, and I asked them, how many of you have read the Federalist Papers? And well, a lot of hands will go out. No, not just number 48 and the big ones. How many of you have read the Federalist Papers, cover to cover? Never more than about 5%. And that is very sad. I mean, especially if you're interested in the Constitution. Here's a document that says what the framers of it thought they were doing. It's such a profound exposition of political science that it is studied in political science courses in Europe. And yet we have raised a generation of Americans who are not familiar with it. So when I speak to these groups, the first point I make, and I think it's even a little more fundamental than the one that Stephen has just put forward, I ask them, what do you think is the reason that America is such a free country? What is it in our Constitution that makes us what we are? And I guarantee you that the response I will get, and you will get this from almost any American, including the woman that he was talking to at the supermarket, the answer would be freedom of speech, freedom of the press, no unreasonable searches and seizures, no quartering of troops in hope, those marvelous provisions of the Bill of Rights. But then I tell them, if you think that a Bill of Rights is what sets us apart, you're crazy. Every banana republic in the world has a Bill of Rights. Every president for life has a Bill of Rights. The Bill of Rights of the former evil empire, the Union of Soviet Socialist Republics, was much better than ours. I mean it literally. It was much better. We guarantee freedom of speech and of the press. Big deal. They guaranteed freedom of the speech, of the press, of street demonstrations and protests, and anyone who is caught trying to suppress criticism of the government will be called to account. Whoa, that is wonderful stuff. Of course, just words on paper. What our framers would have called a parchment guarantee. And the reason is that the real constitution of the Soviet Union, you think of the word constitution, it doesn't mean a bill, it means structure. Say a person has a sound constitution, has a sound structure. The real constitution of the Soviet Union, which is what our framers debated that whole summer in Philadelphia in 1787. They didn't talk about the Bill of Rights. That was an afterthought, wasn't it? That constitution of the Soviet Union did not prevent the centralization of power in one person or in one party. And when that happens, the game is over. The Bill of Rights is just what our framers would call a parchment guarantee. So the real key to the distinctiveness of America is the structure of our government. One part of it, of course, is the independence of the judiciary. Tas pilnas pokalbis ten tęsis dar ilgiau ir yra gan įdomus pokalbis, bet man atrodo tikrai supratot, na bent jau kas angliškai suprantat, tą svarbą, kurią Scalia būtent pabrėžia tame padalinime galios ir kodėl toks sprendimas tiesiog turėtų būti skaitomas visiškai nepriimtinas, toks įsakas parašytas. Dabar apie tai aš galvojau, mažai kas kalbės Lietuvoje, bet iš tikrųjų aš klydau, iš karto sureagavo žmonės. Pavyzdžiui, Dainius Žalimas iš karto parašė Facebook'e tokį postą. Tiek per naktį Trumpas sugeba pripliurpti, kad visko nepastebi. Aurimas Navys užrodė. Kai prezidentas save ir savo paskirtą generalinį prokurorą paskelbė teisę, tai žingsnis į diktatūrą. Toks elgesys pamina jau daugiau kaip 2 šimtmečius JAV konstitucijoje įtvirtintus valdžių padalijimo ir teismų nepriklausomumo principus. Jiems užtikrinti sukurta stabdžių ir atsvarų sistema. Taip kėsinimasi tiek įstatymų leidėjo, tiek ypač į teismų galias. Teisinėje valstybėje tik teismai oficialiai ir privalomai aiškina teisę. Žiūrėsim, ar vieną stabiliausių teisinių sistemų atlaikys šį išbandymą. Nebejoju, kad koks nors federalinis teisėjas tokį vykdomąjį įsaką sustabdys. Yra labai sunku atpažinti, kas yra tikra ir kas netikra, kai turi Amerika tokį prezidentą, kuris tiesiog tiek daug meluoja apie tiek daug dalykų kiekvieną skirtingą dieną. Ir tai yra toks dizainas, tokia buvo ir strategija visos tos prezidentūros ir architektų tos kampanijos visos. Bet kaip bebūtų, kai Trumpą perrinkinėjo naujų prezidentų, buvo tas šūkis, kad tai
kova demokratijos prieš autoritarizmą ir kad demokratija iš tiesų gali kilti pavojus. Ir republikonų atstovai ir magos fanatai Lietuvoje labai ir ginčydavosi ir visur rašydavo, kad tai tiesiog yra kliedesiai. Na, bet tai nėra kliedesiai, niekad nebuvo kliedesiai. Trumpas jau mėgino padaryti perversmą, tai yra išlikti valdžioje ir galioj prezidentų po rinkimų pralaimėjimo neteisėtais būdais. Pagal žodžio perversmas apibrėžimą. Jis tą jau bandė padaryti. Tiesiog tada dar buvo nepakankamai, žmonių savų, kurie jam leistų tą padaryti. Galų gale vienas garsiausių ir tokį paskutinį tarsi žodį taręs, tai buvo Mike Pence'as, jo viceprezidentas, kurio dabar beje nebėra. Bet tame grėsmė ir buvo, bent jau taip spekuliavo žmonės, kad Trumpas susisodinęs aplinkui antrą kadenciją, susisodinęs savo pakalikus labiau, jisgi tada galės daryti jau ką nori ir po truputį gali tikrai perimti valdžią arba bent jau daug daugiau valdžios negu bet koks įstatymas ar bet kas galėtų įsivaizduoti. Ir dabar neaišku, turbūt, kada galim sakyti, kad čia yra riba ir dabar šalis tapo diktatūra. Greičiausiai, kažin, ar mes rasim daug pavyzdžių istorijoje tarp šalių, gal aš tiesiog netiek pakankamai domėjausi, kad atrastumėm tokį teisiniu būdu atsiradusi diktatorių ar kažkokį strongmaną. Ten aš įsivaizduočiau perversmai kokie, žinoma, taip gali atsirasti tokie smurtiniai tie dalykai. Smurtinių principų gal, bet tokiu principu, kur techniškai, tipo teisiškai, tu perimi, konsoliduoji vis po truputį valdžios į savo rankas ir tada vieną dieną amerikietis atsibunda ir susimąstęs ir pasižiūri realybę, kad dabar jau per vėlu ir priešintis, ir kažką pakeisti, ir kažką daryti, nes tavo šalis jau prarado visus tos principus, kurie padaro tavo šalį demokratišką. Yra labai sunku nubrėžti tas linijas, nes dabar tiesiog vieni žmonės kalba, žalimo vertinimas, ten mano vertinimas ar panašiai, bet jūs patys pagalvokit, ar yra normalu, kai vykdomoji valdžia, tiesiog, kai vykdomosios valdžios veiksmus tikrinti atsakingos institucijos turi atsiskaityti vykdomai valdžiai. Tai iš esmės paneigia, panaikina visą esmę tų patikrinimų. Ir tai tiesiog padaro, kad ta vykdomoji valdžia, šiuo metu prezidentas, turėtų tiesiog visiškai visą galią, nes jam jau niekas jo nebegali patikrinti ir paprieštarauti. Ir dar tie, aišku, pasisakymai, mėginimas diskredituoti tų tikrintojų, pavyzdžiui, tos nepriklausomos institucijos. Praeitos administracijos taip vadinamos kabutėse nepriklausomos agentūros ir panašiai. Tai yra tiesiog žeminimas institucijų, lygiai taip pat kaip koks Vaitkus pas mus darė, ten ir VRK, ir VSD, visas institucijas žemina, mėgindamas jas paminti. O institucijų paminimas yra vienas pirmųjų tokių ženklų, kurie išduoda, kad žmogus bando paminti demokratinius principus. Ir aišku, Trumpas yra paminęs visiškai visus demokratinius principus per savo ir kadenciją, ir nekadenciją. Tai nieko stebuklingo neturi būti, bet nežinau, čia jokių aš išvadų gal nesakysiu, bet tiesiog kai kvaksi kaip antis ir kaip elgiasi kaip antis ir atrodo kaip antis, tai gal ir yra antis, tai čia grinai tas tinka. Jeigu žmogus paminęs visus demokratinius principus, dabar dar ir pamina svarbiausius institucinius demokratinius principus ir konsoliduoja valdžią vien tik į savo rankas, be jokios atskaitomybės, kaip mes vadinam tą žmogų?